Labas rytas, tai va, šiandien aš ir likau laukia, kadangi lyjo, žiauriai norėjau jau miego, tiesiog atsisėdau ir užmigau. Dabar atsikėliau ir dabar yra 3 ryto. Tai pasižiūrėjau važiuoti apie 1,5 iki to miestelio, iš kurio aš atvažiavau ir tada toliau, tai manau leisiuos jau nuo kalno. Aišku, tamsu. Bet geriau, kad mane šiandien ir tai irgi neužtiktų. Tai va, tai visai gerai buvo pasislėpti nuo lietaus. Pylė vakar kaip iš kibiro, tai jau labai migdė. Tai kai nusivaręs nuo kojų, tai tinka viskas. Tai va, tokia pirma nakvynė restorane lauko. Nu jo, šį kartą rimtai čia. Dar įmanoma 3 ryto sutik policiją. Tai paprašė dokumentą ir sakė, kad tikrina visus ir panašiai. Bele, kaip smagu liek nuo šito kalno, žinokit, neįsivaizduojat. Žiauriai. Nu jau į galą mano nusileidimas. Šiek tiek gaila, kad naktį, ne dieną, ne ryte. Bet dabar taip leki, žiauriai smagu, iš tikrųjų vertėjo 100% tas 4 valandas kilt vakar. Žiauriai smagu nusileisti vienuokalnę, eiktų savo. Tai va, tai, bet su miegu prastokai, labai merkia akis ir gal dar kažkur valandėlę greit prisinausti susirast. Ir tada šiandien važiuosim link kitų objektų. Užsimaniau labai miego, čia kažkokio miestelio ant kalno papėdės centrinę gatvę, pamačiau suoliukus, tiesiog greitai 10 minučių pamiegosiu, nes labai jau spaudžia viską. Aš vėl sustojau agroloj, man patinka šitą degalinę, ir kur pasėdėti, ir kur pasikraut, faini darbuotojai, įsivaizduojat, net kavos nemokamai gavau. Kuri kainuoja 4 eurus, tai pabendravau dar su darbuotoja, tai fainai blogelis jau įkrytęs. Viskas, dėsiu link kalnų perėjos, populiariausios Šveicarijoje. Tai bus įdomu, kaip man seksis, dabar yra 1 valanda. Vienintelė bėda mano kol kas tikriausiai miegas, noriu miegot. Sėdėjau, laukiau, kalbėjau ir merkėsi akys. Bet laisvų dienų, kaip pagal planą, neimsiu, nedarysiu. Norisi įgyvendinti savo planą. Pasižiūrėsim, gal šiandien pavyks kažkaip daugiau pamiegot. Šią naktį nepavyko. Apskritai, tas visas vidurkis tikrai yra labai žemas. Miego valandų, palyginus su tikrai kiek nuvažiuoju ir panašiai. Bet kaip nors, kaip pasakyt, kelionė yra kelionė, kartais būna smagų momentų, kartais ne, turi atsilaikyti ir viskas, tai norisi vis tiek kuo daugiau pasisemti, tai va, tai ilsėtis net nenoriu, tai yra kaip yra, bandysim toliau važiuoti, pasižiūrėsim, tai va, tai žodžiu, traukiam į kalnų perėjas šiandien. Šiandien yra 10 diena ir turiu virš 900, bet kadangi laukia kalnų perėjo, tai gali būt, kad šiandien nepasieksiu 1000. Tai, bet gal nieko bus saus. Tai va, tai nu žodžiu, važiuojam. Ten yra keltuviukai, kyla, kriokliukas ir jie čia keliasi į ledyną. Čia galima užsikelti ir eiti pasivaikščiot. Tik nežinau, kiek kainuoja, bet internete turėtų būt. Bet aš turbūt neįsiu.
gal dar mes ten ir iškrisim kažkaip. Pasižiūrėsim. Bet čia visai gerai atrodo. Pamatyti ten tą ledyną. Ir pavyzdžiui, aš esu dabar čianai, o čia buvo Lauterbrunas. Čia tas Jungfrau kalnas pagrindinis, o čia ledynas. Tai jeigu taip tiesiai kirstum per kalnus, vėl atsidurtum ten, kur aš buvau prieš ten pas keletas dienų. Tai nes dabar taip važiuojam. Tai va. Nu, buvau paklaust, kiek kainuoja, iš tikrųjų pakilt. 9 eurai pirmin atgal žmogui, bet keliasi ganėtinai ilgai kažkaip su persėdimu. Tai užtrukčiau ganėtinai ilgai, tai turbūt, kad ne. Važiuojam toliau, kilsim į kalnus. Kilo! Šiek tiek per kelią tokį, dabar reikės tikriausiai nusimti šiukus. O dabar į tokį statumą bus neprikolai, nes mašinas važiuoja, dvirtakių nėra. Tokiose perėse dažnai nebūna. Nu va, esam gana aukštai, 5-6 greitis, lėtai, greičiau be šansų, ir lėčiau be šansų, kalniukai. Dar pakeliui buvo vienas objektas, toks tiltas, tai dabar einam į jį, ir visai yra ką eit su šitais kalniukais. Va, koks tiltas jungia tą kraštą ir su šitu. Žiūrėkit. Pažiūrėsim, kokia panorama atsivers. Tai šiaip, oi, čia naina taip greitai, kaip galvojau važiuojas šitisai įkalne. Toksai statumas tačiau nei vakar. Tai matysim, kaip su kilometrais. Realiai vėl iki nakties minsiu tikriausiai. Tai va. Nu va. Kaip čia kas atrodo. O čia vėjelis dar pučia. Apačioj upė yra. Opa, vaizdeliai. Tenai irgi žiauri gražu. Tiesiai irgi. Atsivėra mano kalnai, į kuriuos dabar važiuoju. Dar 2 kilų rodo. Ir tada reiks kilt. Čeris 20 kilometrų būdut gori. Yeah, I know. Ти хочеш проїхати далі? Yeah, да. Хорошо, ну. Окей, thank you. Да. Все, bye-bye. Bye-bye. Ну, ще жуя. Із України жмогус. Sako, privažiavo, sako, iš Ukrainos, sako, ne, iš Lietuvos. Ir jisai tik rusiškai šneka, nei angliškai, nei vokiškai, o aš rusiškai nemoku. Ir jisai man 5 kartus per vertėją siūlė hotelį, sako, aš ir žmona, ten ir panašiai. Tai šiaip, okei, bet ne, sako, turiu važiuoti toliau ir panašiai. Beveik nesusišnekėjau. Bet va, spėjau pakalbuoti dar kažką, tai šiaip atėnas patarimas visiems,
Nesvarbu, kas ką siūlo, niekada nevažiuoti ten, kur siūlo, niekada nelipti į mašiną, jau geriau į kalną tu ten užsivesi, jau geriau pats susirasi, jau geriau iš vis net nemiegosi. Iš savo patirties sakau, kiek jau buvo ir Austrijoje. Va dabar Šveicarijoje pirmas kartas, bet ne, aš nežinau, niekada negali žinoti jų ketinimų ar dar kažko. Atšalas taigai, debesiukai, jau lietus, man atrodo, ateina. Taip, kur tik buvo pakeliui, buvo kažkokia traukinių statis. Čia dar liko apie 15 km iki to miestelio, nuo kurio jau pradėjo atkilt. Tai net nežinau dabar, ar toliau varysiu, mačiau kalniukas. Palauksiu, gal čia gal praeistas lietus, nes nori žiauriai sušlapti. Čia užuovėje dar irgi gerai. Tai čia man bus 950. Ir jeigu nebūtų to kalno, to perėjos, reiktų toliau važiuoti, tai gal ir padaryčiau tūkstantėlį. Bet kai kalnas ir šiandien tokie orai, tai mano sulis kapitaliai kalne, manau. Reik patikrinti orus, pasižiūrėti. Nu va, kaip ir sakiau, pradėjo lyti. Rodo apie 2 valandas lietų, po to jau nebebus. Gal tada dar dasigausiu kito starto vietą šiandien. Dabar gal pavalgysiu kažką. Lijo, lijo, ten su lytė šviečia, nuo kur atvažiavau. Tai su tokiais vaizdais atvažiuoju, liko apie kažkur 5 km iki to miestelio, tai jau ieškau mokinės vietos. Čia pilna tokių vietų, medelių, ten prūdelis buvo, va ten pilna. Tai manau, statysios palapkę ir rytoj jau startuoju, kilsiu į kalną per vieną perėją, kadangi šiandien jau realiai 8. Šiam buvo toksai sukilimas visą dieną. Nebuvo labai sunkus, bet toksai jo, šiek tiek toksai varginantis tikrai. Tai jau pagal laiką net nespėsiu. Būsiu pusiaukelį kalno ir viskas. Tai manau tiesiog rytoj ryte atsikelsiu anksti ir startuosiu. Tai su tokiais gražiais vaizdais tuo jau ir atsisveikinsim šiandien. Tai į Šveicariją važiavau praktiškai dėl šių kalnų. Tai aišku, buvo smagu pamatyti ir miestus, ir ežerus, ir žmonės, ir kultūrą, ir mašinas, tą prabangą, bet praktiškai dėl gamtos. Čia vienas iš laukiamiausių mano momentų. Noriu atsidurti kalno viršui ir panašiai. Nusileist perėjom, tai yra labai smagu, tai va, tai džiugu, kad esat čia kelionė su manim, galbūt ir patys užsimanysit aplankyti Alpes, būtent Šveicarijoje, tai va, jo šiek tiek aukštesnės yra nei Austrijoje, tai būtinai prašom čia užsukt. Atsigrūdau į tokią va fainą vietelę. Atrodo, kad lietus ateina, reik statytis greičiau palapkę. Tai eisim miegot, pasistatysim čia ir to jau iškart kilsim, čia iškart už tų krūmų miestelis. Tai va. Tai ką, ačiū visiems, kad žiūrit, pasubscribinkit, palaikinkit ir susitinkam rytoj kylam į kalnus. Bendroji sąskaita 950 km per 10 dienų. Tai va, ate. Na va, spėjau dar pasistatyt, tai turėtų lyt, manau, tokie debesiukai.
Tai, nu ką, dabar tai tikrai ate. Labai anksti, iš tikrųjų, įsivaizduoja, dar ne 10 nėra. Bet gerai, reikia miego, reikia pamiegoti, reikia pailsėti prieš rytojų. Viskas bus gerai, tai va, tai iki.